Informacinė laida naujienos čia gerų naujienų televizijos eteryje. Ačiū, kad esate kartu, sveiki ir kviečiame žiūrėti. Į Panevėžį vienai dienai susirinko angelai. Tiesa, dalis jų kitokie nei akiai įprasti sparnais pasipuošę. Pastarieji sėdėjo neįgaliųjų vežimėliuose ir aplinkinius netiesiogiai ragino atkreipti dėmesį į visuomenės primirštų žmonės. Taip simboliniais angelų sparnais pasipuošę Panevėžio laisvės aikštė žingsniavo ir rėdėjo šalies neįgaliųjų atstovai. Tokiu būdu šie žmonės siekia kultūros paveldo metais atkreipti dėmesį, kad net ir angelų sparnai dalį gyventojų nepadeda pamatyti kai kurių lankytinų ir kitiems žmonėms lengvai prieinamų objektų. Mes esam iš tiesų labai primiršti, bet tai ne tik tai mes. Apskritai situacija, kalbant apie nepritaikymą, negalima išskirti tik tai neįgaliuosius. Nes tarkim, jeigu žmogus vežimėlėje kažkur negali prieiti, vadinasi, kažkas jam turi pagalbą suteikti, įdėti savo jėgas, tarkim, keliant, nešant, stumiant ir taip toliau. Kitas dalykas, žmogus negalės prieiti, negalės tobulėti, negalės sužinoti, negalės jausti visuomenės dalimi, kada vėlgi jam galbūt reikės daugiau paslaugų, pagalbos iš šalies. Negalima tik išskirti ir sakyti tik neįgaliesiems. Mes esame visuomenės dalis ir turime sąveikoje vieni su kitais ir žiūrėti pritaikymus, patobulinimus. Galbūt ne visur galima padaryti infrastruktūros pritaikymą. Tada labai norėtųsi, kad būtų informacinė aplinka pritaikyta, kad reikalui esant galėtume gauti, rasti informaciją. Gerėja, bet labai mažai žingsnelis. Ir kai žinai, ir kai matai, va tarkim, kokiais srautai Europoje gyvenančių neįgaliųjų keliauja, labai pasidaro apmaudu, kad jie neužvažiuoja į Lietuvą, kad jie neužvažiuoja į Panevėžį ir nepamato, ką mes gražaus ir gero turim. Įvairiai miesto infrastruktūros pritaikymą vertina ir vietos neįgalieji. Čia, kaip sakant, atkeliavau, kaip sakant, iš Šiaulių gyventi į Panevėžį. Tai va, o yra, kaip sakant, yra ir gerų pusių, ir blogų pusių, ir, sakykim, jau čia aikštė jau daug mažva galima patekti. Bet yra va tokių ir blogų pusių, kaip sakykim, kažkur nuvažiuoja, pažiūrėjau, poliklinika, sakykim, liftai senoviniai, tarybiniai, nei važiuosi, nieko. Nu ir va, kaip sakant, palikimas toksai, reikia likęs. Vis dėlto jau kiek to metų jau pasirašyta neįgalių konvencija, o dar vis šnekama, kad pas mumis tai lėšų nėra, tai renovuosim, tai kai tvarkysim, bet vis būsimasis laikas. O būtų gerai, kad tas būsimasis pereitų į dabartinį, kad dabar mes darom, dabar tvarkom. Tokia teatralizuota eisena atkreipia ne vieno praeivio dėmesį. Panevėžiečiai ėjo angelų link ir klausė, ką reiškia toks persirengusių neįgaliųjų veiksmas. Anot organizatorių būtent toks ir buvo tikslas – kelti klausimus aplinkiniams, kurie ieškotų atsakymų ir padėtų spręsti neįgaliesiems kylančias problemas. Tarkim, jeigu juda žmogus vežimėlėje, tai dažnas labai normaliai priima, kaip kaimyną, kaip kolegą, kaip panašiai. O kai čia yra daugiau žmonių ir dar jie yra kitokie, tai žmogui natūraliai kyla klausimai. Jeigu žmogui natūraliai kyla klausimai, jis ieško atsakymų. Čia su ta mintim, kad paklausti, kad žmonėse liktų klaustukas. Daug ką keisti mieste rekomendavo į Panevėžyje vykstančią angelų akciją iš sostinės atvykę neįgalieji. Deja, miesto vadovai žada, kad problemos bus sprendžiamas tik atnaujinant infrastruktūrą. Zarasuose įsigaliojo dvinarė rinkliava už mišrių komunalinių atliekų surinkimą ir tvarkymą. Nuo šiol visi nekilnojamojo turto valdytojai ir jų įgalioti asmenys privalės susimokėti už šiukšlių išvežimą. Tiesa, mokestis bus diferencijuojamas. Tad netikslius pranešimus gavę ar su nustatytų rinkliavos dydžiu nesutinkantys gali kreiptis į Zarasų savivaldybę ar Utenos regiono atliekų tvarkymo centrą dėl mokesčio dydžio nustatymo. Šį mėnesį visi Zarasų rajono savivaldybės teritorijoje esančio nekilnojamojo turto savininkai paštu gavo mokėjimo už mišrių komunalinių atliekų surinkimą pranešimus.
Mat jau nuo rugpjūčio Zarasų rajono savivaldybės teritorijoje už mišrių komunalinių atliekų surinkimą ir tvarkymą taikoma dvinarė vietinė rinkliava, kurią nustatyti įpareigojo atliekų tvarkymą mūsų šalyje reglamentuojantys teisės aktai. Yra patvirtinti vietinės rinkliavos dydžiai, kurią mokės visi nekilnojamo turto savininkai, kurie patenka į sąrašą, kurį patvirtina aplinkos ministras. Vadinasi, yra toksai aplinkos ministro patvirtintas nekilnojamo turto savininkų, kurie turi mokėti vietinę rinkliavą už komunalinių atliekų surinkimą ir išvežimą sąrašas. Tai visi nekilnojamo turto objektai, kurie yra tame sąraše, yra apmokestinami skirtingais tarifais pagal objekto paskirtį, priklausomai nuo ploto arba jo paskirties. Kadangi rinkliava įvesta nuo rugpjūčio, nekilnojamojo turto savininkai gaus sąskaitas už šiukšlių išvežimą už 5 šių metų mėnesius. Na, o rinkliava sudarys pastovioji, kurią privalu mokėti visiems nekilnojamojo turto turėtojams ir kintamoji dalys. Pasak Utenos regiono atliekų tvarkymo centro administravimo skyriaus vadovės, Zarasai specifinis kraštas, kuriame yra nemažai nuolat negyvenamų sodybų, tad nustatyti ir atskiri mokesčio dydžiai. Jeigu yra nenaudojamas nekilnojamas turtas ne mažesnį laikotarpį negu 3 mėnesiai ir ne ilgesnį negu metai, kadangi rinkliavos skaičiuojama metam, reikia kreiptis dėl rinkliavos perskaičiavimo ir dėl kintamos dalies mokėjimo, galimybės nemokėti kintamą dalį. Taip pat yra tokie, apribojimai rinkliavos dydžiui, jeigu jinai viršyje 1% metinių namų ūkio pajamų, jinai irgi taip pat turėtų būti perskaičiuota, nes teisės aktai reglamentuoja jos dydį. Kadangi tai yra paskaičiuoti startiniai tokie mokesčiai, jie nepriklauso kol kas nuo atliekų išvežimo, jie yra paskaičiuoti šiuo atveju 5 mėnesiam ir, sakykime, jeigu ten gyvenamasis namas, tai maždaug ten 23 eurai yra pastovioji dalis, 7 eurai kintamoji, tai yra metinis dydis. 30 eurų tai yra, per metus. Anot pašnekovės, visi gyventojai yra šiukšlių turėtojai, tad niekam neturi kilti abejonių, kad ir mokestį turi mokėti visi. O sąžiningai tą dariusieji dabar netgi galės džiaugtis mažesne mišrių buitinių atliekų išvežimo kaina. Net neabejojama, kad artimiausių metų iškils nemažai įvairių nesusipratimų dėl nekilnojamojo turto ir jo savininkų, todėl Zarasų rajono savivaldybė jau pasiruošusi atsakyti į visus gyventojams rūpimus klausimus ir spręsti iškilusius nesusipratimus. Pranešime yra nurodyti telefonai, kontaktai, kur reikia kreiptis, pasitikslinti. Gali būti tokiu atveju, kad ir mirusio žmogaus vardu ateis pranešimas, nes labai daug yra nesutvarkyto registro dokumentų, paveldėjimai neįteisinti. Tiesiog žmonės gyvena tam name, o turtas registruotas kito vardu. Tai viską galima pasitikslinti, reikia žmogui nepasimesti. Ateit ir viskas bus suderinta, nes pirmi tie pranešimai tai tikrai gali būti netitikimų. Mokestį susimokėti privalu iki gruodžio pirmosios. Na, o mūsų šalies teisės aktai nustato, kad dvinarės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą ir tvarkymą dydis turi būti toks, kad iš nekilnojamojo turto objektų savininkų arba jų įgaliotų asmenų surinktomis lėšomis būtų apmokėtos visos būtinosios su komunalinių atliekų tvarkymu susijusios sąnaudos. O dabar į Rokiškį. Šio miesto Liongino Šepkos parke pastatytas naujas daugiafunkcinis treniruoklis. Jį miestas laimėjo konkurse, kuriame nurungta daugiau kaip 40 kitų šalies miestų. Na, o dabar rokiškėnams organizuojamos specialios treniruotės. Rokiškio miesto kone kas met papildo nauja ar atnaujinama sena sporto bei laisvalaikio erdvė. Šiemet apie naujai įrengiamas laisvalaikio aikšteles rokiškėnai išgirdo net kelis kartus. Vis daugiau pramogų atsiranda Velykalnio bendruomenės erdvėje, o prieš keletą savaičių Liongino Šepkos parką papildė naujas daugiafunkcinis lauko treniruoklis. Rokiškis pastarąjį laimėjo Lietuvos olimpinio fondo konkurse. Viso projekto tikslas yra skatinti sveiką gyvenseną, skatinti gyventojų užimtumą, sportinės veiklas, kad kuo įvairesnės amžiaus grupės dalyvautų visuomeninėme gyvenime ir realizuotų save tokiose sportinėse veiklose. Ir tą projektą laimėjome. Ir projekto pagrindiniai kriterijai buvo, kad būtų kuo labiau ta teritorija lankoma gyventojų, mėgstama. Ir būtent šiame Šepkos parke yra daugiau projektų gyvendintų.
tai pačio Šepkos parko sutvarkymas, yra įrengtos medinės skulptūros, yra kita zona, kuri labiau yra pritaikyta vaikams, o būtent šita zona tai yra pritaikyta sportui, jaunimui ir dabar kuo toliau, tuo labiau ji taikoma įvairaus amžiaus žmonėms. Rokiškio miestas vienas iš 10, kuriam pasisekė laimėti daugiafunkcinį lauko treniruoklį. Nors paraiškų iš visos Lietuvos buvo pateikta per 500. Specialistai ragina išbandyti naują treniruoklį įvairaus amžiaus rokiškienus. Neturinčius praktikos, kaip naudotis tokiu įrenginiu, pamokys profesionalai. Labai džiaugiuosi, kad mūsų Šepkos parke atsirado toks puikus treniruoklis multifunkcinis, kuris skirtas įvairaus amžiaus žmonėmis ir biuras galės organizuoti įvairias sveikatingumo veiklas, tai jos jau prasidėjo vykti nuo rugpjūčio mėnesio ir tęsis iki spalio mėnesio, kol oro sąlygos mums leis. Biuras samdys specialų trenerį, kad rajono gyventojai taisyklingai ant šito treniruoklio galėtųsi mankštintis. Gyventojai norintys išmokti mankštintis naujų treniruoklių, treniruočių grafiką gali sekti Rokiškio visuomenės sveikatos biuro interneto svetainėje. Jei orai šiemet treniruotis bus nebepalankus, treniruotės bus tęsiamos pavasarį. Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatro premjera Aklieji žiūrovus jau nustebino lyg šiol teatruose dar nematytais sprendimais. Originalų ir pirmąjį tokį dviejų teatrų kūrinį šį sezoną bus galima pamatyti ne kartą. O jo kūrėjai žada, kad kas kart scenoje vykstantį veiksmą bus galima pamatyti naujai, net jei spektaklį kartą jau matėte. Pirmą kartą Juozo Miltinio dramos teatro istorijoje bendra premjera rengė du teatrai. Kartu su panevėžiečiais premjera Aklieji pristato Artūro Reimos teatras. Mes norim tiesiog tą temą kalbėti, ją suprantam. Visi turbūt, galbūt netgi vienodai ir pritariam, kad tai šiandien aktuali tema ir galbūt keistoka, bet keistoka ir iš to, kad atkabinam tokį labiau filosofinį, ne tai, kad apie meilę, nepykantą, ten karą ir taip toliau, o apie tai, kas yra aklumas šiandien. Tai nėra klasikinis pastatymas ir kad šių laikų žmogui būtų tikrai įdomu žiūrėti tai ir kad jo dėmesys kažkur nenukryptų į už teatro ribų. Kai tu būsi spektaklyje, tu tik ir žiūrėsi, būsi čia ir dabar ir žiūrėsi, kas čia vyksta, negalvosi apie pašalinius dalykus. Todėl yra tokios formos parinktos, kad ta tavo dėmesį visą sutelktų į sceną. Kūrybinė komanda vieningai teigia, kad Aklieji spektaklis, kokio daugelis žiūrovų lyg šiol nebuvo matę. Tiek išskirtinė aktorių kūrybos laisvė, tiek scenoje matomais technologiniais sprendimais. Pamatysi technologijų, kurių galbūt dar nėra matę daug panevėžyje, pamatys kinematografiškumą, pamatys kaip atėję, visą vaidybą arčiau tampa. Paprastumo, to pačiu, kaip susikuria greitai scenos, realiai matysim gyvo kino studiją, sceną ir gyvo montažą. Ir tai yra visai kitas dalykas, aišku, tai ir dar pamatys, tai yra, kai sudėtingi galbūt filosofiniai tekstai virsta žaidimu, lengvumu, tarsi kartais ir farsų, ir trešų. Spektaklis labai techniškai sudėtingas, tiek dėl technologijų naudojimo, tiek dėl apskritai tam tikrų darbų organizavimo. Tai iš principo kaip ir atrodytų, kad reikėtų labai nerimauti, bet tarsi nerimo kažko nėra, nes mes vėlgi matom, ta prasme, kaip komanda dirba, darbas vyksta, neskaičiuojant nei ten jėgų, nei darbo valandų, nei dar kažko. Galbūt tai ne formatas, ta prasme, jeigu mes galvojame apie tai, ką mes įpratę matyti teatre, bet jeigu galvojate apie tai, ką mes įpratę matyti gyvenime, tai reiškia, ta prasme, tam eina ir televizorius, kinas, ir reklamos, krūvos, visokiausių dalykų, kurias matome mes, tai aš nemanau, kad tai kažką turėtų labai nustebinti. Blogąją prasme, ta prasme, kad gal kad tai bus netikėta teatriniai formai, manau, kad tai. Ištikimiausi teatro žiūrovai spektaklį jau galėjo pamatyti, tačiau Aklieji šio sezono repertuaro spektaklis, tad žiūrovai Juozo Miltinio dramos teatre jį pamatyti galės dar ne kartą. Štai tiek naujienų jums paruošėme šį kartą. Ačiū už dėmesį, na ir žinoma, neužmirškite, kad gerų naujienų televizija. Tai gerai praleistas laikas prie TV ekrano.
Mus galite sekti žinoma ir socialiniame tinkle Facebook, GanTV HD televizija paskyroje. Tiek, iki kito karto.